Nu ką, draugai, atėjo treniruočių savaitgalis, važiuojam, toli reikia nuvažiuoti. Važiuoju dabar į RR Teamo servisą, kur manęs laukia Renaldas, ten jau yra mano BMW 5, gerai būtų, ne, mano BMW 325, pakrautas jau yra ant traliuko, prikabintas prie Bunastos buso ir į Rygą. Yra 300 km, dabar yra apie 15:07, vartai užsidaro, nes bus sukurtas toksai lenktynininkų burbulas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tam tikri laikai atidaryti vartai, kada tu gali suvažiuoti į vidų, uždarys vartus ir daugiau nieko nebeileis. Tai vartai užsidaro 12:10, bet iš tikrųjų aš jau 12:00 turėčiau būti trasoj, nes mano šita mašina yra skaičiuojama kaip slow, ir yra suskirstytas į grupės, tai yra į greitas, į lėtas, į greitas, į lėtas. Ir aš papuolu į lėtų grupę. Tai lėtas pradeda pirmas. Tai reiškia 12:00 aš jau turėčiau sėsti už vairo ir jau išvažiuoti į Bikirniekę Rygoje esančią trasą. Manau, kad viską apskaičiavom gerai, kad turėtumėm būti apie 11:00. Tai dabar reikia man tik tai davažiuoti iki Renaldo RR Teamo serviso, persidėti visus daiktus, nes esu pasiėmęs ir obolių, ir bananų, ir rūbus persirengti, nes lenktynėse yra labai svarbus saugumas. Šiek tiek saugantys lenktynininką rūbai, tada šalmas be abejo, tada batai specialūs, nes su šitais kietais padais nelabai tu ten gali jausti, kada tu ten spaudi gazą, kada tu būt spaudi, stabdi. Ten yra labai mikrono tikslumu, reikia tos dalykus daryti, jeigu nori važiuoti greitai ir gerai. Jeigu savo fan, tai gali važiuoti su bet kokiais. Aš prisipažinsiu. Aš esu vienas lenktynės suvažiavęs su šitais savo paprastais batais. Žinot, ko baigėsi? Krešu, kuris man kainavo virš 10 000 eurų. Tai čia buvo naujas set ACR'as, kurį aš sudaužiau, nes tiesiog vat taip gavosi. Iš tikrųjų, tai Lietuvoje labai gražus pavasaris. Ir čia tas atvažiavus į šitą kirtimų rajoną, toks oras iš tikrųjų gaivus. Tai čia dabar pramonės praktiškai nevyksta. Kodėl čia tokia susitikimo vieta? Nes turiu dar tokią svajonę pasikeisti X-o ratus. Nes pas mane stovi tokie... Nesakau, kad negražus ratai, bet čia yra 21 išmeros ratai su žeminėm padangom, ir aš manau, kad juos reikia taip ir palikti, kad atėjus žiemai vėl būtų galima užsidėti. Vasarą norėtųsi kažko tai didesnio, nes čia yra vat standartinis pakelimas ir dar yra toks tarpas. Tai jeigu mes vienu coliu padarytumėm didesnius ratus, man atrodo, kad būtų labai gražu. Pažiūrėsim, ar liks mum jėgų. Jeigu jį liks mum jėgų, tai taip ir padarysim. Pakeisim ratelius, pasikeisti rateliai į didesnius biškutį, galbūt sunkiau šiek tiek valdyti kelyje, nes kai tu važiuoji su didesniais ratais, tai tos provežos, nes automatiškai didesnis ratas, jis yra platesnis. Ir tada tos provežos, kurios yra susidarę didžiuosiuose mūsų keliuose, jos tau trukdo komfortiškai važiuoti. Tave mėto iš vienos provežos į kitą ir tu turi tai prilaikyti. Mašiną su praeitų X'u mano buvo panaši situacija. Ten buvo irgi 21 ratai, bet jie buvo velniškai platos sudėti gražus dideli ratai. Ir žiemą aš buvau nusipirkęs 19-ukus, man atrodo, tam X5-am. Ir buvo toks komfortas važiuoti žiemą. Tai, nu, bet tokia didelį mašiną, iš tikrųjų gražu dideli ratai. O su ratais istorija yra tokia, kad aš norėjau nusipirkti čia Rolls-Royce'o. Jeigu žino, tai yra Rolls-Royce'o Cullinan'as. Tai yra ant šitos automobilio bazės padarytas automobilis. Ir aš galvojau, kad nusipirksiu Rolls-Royce'inius ratus ir čia bus tokia kaip alegorija. Nu, link Rolls-Royce'o. Aš nenorėjau, kad būtų tas Rolls-Royce'o ženkliukas per vidurį. Aš būčiau jį pakeitęs į BMW. Bet iš tikrųjų būtų labai gražu. Bet ką man pasakė BMW'as? Kad jeigu aš uždėsiu ne originalius ratus, ir kas nors atsitiks, jie man anuliuos garantiją. O kaip žinia, šitos naujos dabar mašinos, jos tokios yra
kaip sakant, ne pačios patikimiausios ir nesinori man anuliuoti jam garantijos ir ten ypač kas susijęs su tiltais ir taip toliau. Tai aš už tai nusprendžiau nusipirkti ratus iš BMW. Krasta Auto man davė labai labai gerą nuolaidą. Aš iš tikrųjų komplektą 4 ratus ir 4 padangas nusipirkau už 4500 eurų. Sakyčiau, labai gerą kainą. Ir tai yra ne kinietiški, o originalus ratai. Made in Germany. Tai, gražus ratai. Ir aš esu labai patenkintas tuo pirkiniu. Kaip sakant, bambukas mano irgi apsivė naujais ratais. Jeigu pamenat, kas senus ratus, tai dabar žiūrėkit, kokie yra nauji. Tauras Tunyla čia užpundino man tuos ratus. Nežinau, ar bus geri, bet faktas, kad mano BMW-kui reikia ieškoti dar škutį greičių. Labai greitas lenktynininkas, Robertas Kupčikas, kuris yra Porsche Driving Academy vadovas ir įkūrėjas, ir tikrai geras ir patyręs lenktynininkas. Su šitu BMW įvažiavo geriausiai minutę 24. Pasiteisinimas jam, kad jisai sėdėjo mano sėdynėje, mano pozicijoje, tai jisai toks, kadangi žmogelis per pus mažesnis už mane, tai jam buvo labai labai nekomfortiška ir jisai turėjo kažkur dar savo kūnų prisilaikyti, tai dėl to negalėjo pilną jėgą spausti gazą. Bet tai yra vis tiek galbūt sekundė, o iš tikrųjų man dar reikia paieškoti kažkur tai tų 3 sekundžių, nes šiaip kačergoj tokia mašina turėtų važiuoti minutę 20. Tai kur reikia ieškoti, tai yra svorija, nes šitos mašinos yra visiškai vienodos kategorijos, vienodos klasės ir jų negalima modifikuoti labai smarkiai, kas yra susijęs su borto kompais, ten kažkaip tai keisti jų kuro padavimo ir kitus dalykus, nes tas yra viskas griežtai kontroliuojama. Tai reiškia svoris. Tai, o kur svoris liko? Tai ratai. Dar svoris liko išmetimo sistemoj, kur galėtų būti lenktynininkė. Ir viskas, paskui tik tai suvirtimas ratų ir kiti dalykai, kas galėtų būti. Galbūt galima būtų nukelti šiek tiek ribotuvą. Nes šitų mašinų, kaip nekeista, visų ribotuvai yra skirtingose vietos. Pas kai ką 7,5, pas kai ką iki 7. Tai vat pas mane yra iki 7. Ir ką tai reiškia, kad kai kuriuose vietose tau reikia dajungti būtent dar 4 bėgį, o kiti davažiuoja detraukę 3. O bėgio perjungimas, jis iš tikrųjų, jeigu ne ilgoji distancijoj, tai yra laiko netekimas. Gerai, papasakojau daug. Šalta, aš kaip visą laiką atvažiavau gerokai anksčiau negu reikia. Tai einu į mašiną pasišildyti ir laukti Renaldo. Neapsirengiau per šiltai, tikrai ne. Sveikas, Renaldai. Labas, labas. Oi, kaip šalta pas tave autobuse. Tu esi šilti. Viskas, važiuojam į trasą, užsiregistravom, procedūra paprasta, sėdi dar atskiras žmogus, visus sutikrina pagal pasus, pagal dokumentus ir tada tik tai suleidinėja, mum dabar taip biški per trasą ir kirsim šitą. Tai va, tai esam saugus čia. Dabar va, teisėjų mašinos, žiūrim, čia pravažiuot, va čia va, tada įvažiuoju į trasą ir biški va čia taip užsisukia. Nu ką, ieškam dabar, kur mum čia pasiparkuoti. Ko vėliau atvažiuoju, tuo, žinai, vis sunkiau pasistatyti tada. Esam trasoj, dabar nėra laiko praseiti per visus, bet tikrai spėsiu, tikrai praseisiu ir papasakosiu, kokie lenktyninkai, kokio mašino važiuoja, kaip važiuoja, kaip jums sekasi, kokie biudžetai. Bet čia labai greitai, važiuoja 25 minutės lėtos mašinos, tai yra tokie kaip mano 325 kapai ir kiti. Ir paskui labai 25 minutės važiuoja labai greitos mašinos, tai tokie kaip GTR-ai, Porsche-ai, Lamborghini-ai net du. Tai, žodžiu, dabar reikia eiti ruoštas, nes už 15 minučių turiu būti trasoj. Ir vat sekančias 25 minutės paskirsiu tiesiog pitvolkui, tai vadinamam, ir apžiūrėsim, kas su kokia technika važiuoja, kaip jie čia jaučiasi ir kaip jiems sekasi. Ate! Išvažiuoja Renaldas. Jis irgi pasitreniruos, nes planuojam
už mėnesio laiko važiuoti 2 valandų endurance lenktynės kartu su Rinaldu. Reiškia, mes 2 pilotai. Ir noriu, kad jisai šiek tiek apsiprastų šitoj trasoj, nes trasa tikrai yra sudėtinga. O be to aš dabar turėsiu 1 valandą laiko, kad galėsiu su kamera biškai pasivaikščiot ir papasakot, kas čia kur yra. Jo, kaip tik grįžo Audris. Na, Audriu, tiek interviu. Kokie įspūdžiai? Čia dabar pirmas išvažiavimas buvo, ar jau ne? Jo, pirmas išvažiavimas. Įspūdžiai kol kas prasti, nes labai nesusigaudau, ką darau. Brungi mašina šita tikriausiai, dėl to taip? Ne dėl mašinos brangumo, dėl orientacijos praradimo, jau nežinau, ką darau trasą, supranti. Reikia biškį. O kas yra, tau posūkis blogiau, ar tiesiog? Viskas, ir stabdžiai, ir posūkiai, gaudau iš okay. Viską iš naujo. Tai norėtum tokia pavažiuo? Tu dar diena ilga. Bet žinai, yra labai daug gerų mašinų. Čia va, ir Porsche, TCR-as. Aha. Jeigu dar pavyks galimybę šiandien su kažkuria pavažiuoti. Labai patenkintas, sakysiu. Titas reklamuoja TCR-as, su kuriuo mes visi važiavom, tai jis dabar, žinai, Porsche'as jau matyti, kaip sakant, yra Porsche'as. Nežinau, man su kuria duotų sutarė, būtų labai malonu pavažiuoti, bet kokiu atveju. Bet kuriuo atveju, ne? O tau su kuria buvo malonu, tu vis tiek pabandęs dabar tu mašinės. Man dabar labiausiai patinka važiuoti su Mercedes OS. Aš norėjau klaus, kaip įspūdžiai po to. Jo, gera mašina, labai gera mašina. Bet taip aš ją pažiūrėjau taip... Į Porsche? Ne į Porsche, apie yes. S-klasės Mercą. Nu toks, vien jos išorė, nu tai išorė gal ne tiek, bet... Lemba. Bet jo, žinai, jos visos tos sistemos jau padarytos tokios, nu, pakankamai gudrios. Ten dizelinis ar benzas buvo? Ten buvo hibridas. Audriu, o kam tas liukas čia, kad išiliptum tu? Ar jeigu didesnis lenktynininkas, kad galėtų važiuoti ir šalmas kišuoto? Jurgi, pats žinai, kaip palangoj karšta. Atsimeni su benzu. Ai, tai čia atsidarai. Pasidarai. Spoilerį kažkas. Arba vėliavą gali iškelti, ar ne? Kas nutiko, TCR-ai? Nieko nenutiko, keičiam padangas. Ai, tai taip prasme, mašinam reikia padangas keisti, jo? Karts nuo karto reikia pakeisti, taip jos ta gumytė, va čia taip pabiškia, tai va velkas, įviniojasi, ir tai va pinigėlė čia taip ir taip gražiai slystas. Kiek kainuoja tokia TCR-o padanga? Nu, tai lygiai 400 eurų. Jo? Nei daug, nei mažai turbūt. Jo, manęs klausėt, kaip važiuot man su BMW. Tai aš jis padanga man viena kainuoja. 125 eurus plus PVM. Beveik 4 padangos kaip viena kaip viena. Man norėtų jūs paklausti, ar pabandysite šitą automobilį šiandieną? Nežinau, dar aš labai nesaugiai jaučiuosi šitą trasą. Dar tu pravažiuosi, ir tu po to dar 2 kartai bus tau, ne? Ar dar ne? Jo, gal 2 kartai, man atrodo, dar. Ir tada tas 2 valandas, tai... Jo, tai va, gal per tas 2 valandas jau biškai saugiau bus ir tada. Tada gal ir pabandysim. Ejam pažiūrėti, ką dar turim. Nu va, padokas yra didelis, pakankamai visi labai plačiai sustojo. Čia turim Nissaną, turim Peugeot. Kaip jums sekėsi? Sekėsi gerai. Šiaip ramiai labai. Kas ramiai? Nu, be emocijų tu čia taip pasakėjai. Mes ramus, tai vyrai esam. Ir viskas. O jumkai? Žinai, aš... Nu, reikia persimokinti su kitą, ką lėtesnė mašina važiuoti, reikia persimokinti. Su lėtesnė? Nu, su 3D5 dabar važiuoju, tai žinai, man reikia išmokti. Pavaras reikia išmokti, minėti, sankabą. Pavaras, sankabą. Taip, nuskambėtų metalas. Taip. Pajausi va šitą, kad rankytę turi. Visą tai labai daug atima laiko ir reikia žiūrėti, kaip ir tie, nu, Latvijai labai drąsiai varo. Tai yra tokių vietų, kur aš įpratęs, tai susistabdau, žinai, ar su BMW važiavau, ar su TCR-u. Prisistabdau, jie ten pilnu varo, supranti, ir jau ten kiaušinių reikia, kad taip... Persilūšti reikia, kad? Jo, tai va, toks, žinai, taip atrodo, jinai lėtesnė, bet jie, kad tą greitį sugaudytų, tai jie tos visus posūkius daro, žinai, kur ir yra baisiausia. Čia va, jie visi pilnu varo. Kaip su kartikais, ne? Nu, va, jo. Ir čia turi žinoti, ar ta padanga tave laikys dar, ar ta padanga tave paleis, ir tu tada jau rinksies save. Tai va, tokių yra geriausia. Einam prie galingiausios trasoj mašinos. Pažiūrėsim, kaip jinai čia atrodo, kaip jinai čia jaučiasi. Labą dieną. Galingiausia, kai čia mašina trasoja, ne? Gali būti. Labas. Kaip šiandien važiuojasi? Nu, testuojamės, bandomės. Liktais kaip ir biškį suvedimą dar reikia, ten kažkaip nepastebėjom. Čia po to sprogimo, ne, padangos? Jo, žiūrim, ratas biškį kreivai stovi. Tai bandysim biškį
sukti. Bet ir greitai susitvarko tą savo čiuk-čiuk ir viskas. Ai, turim formos, viską turim išnaudoti. Yra, greitai. O tai tu pats dabar važiuoji ant kiek? Ant 1000 ar ko gali? Ne, dabar 800. 800 varai, ne? Bet galima ant 1000, bet nu, 1000, kad jau viskas būtų, tai reikia dar su važiuoklė padėti. Gero suvedimo, gerų padangų. Taip, taip. Gali padangas liek. Dabar kaip ir pusė velnė. O tai tavo liko tik tai šitas vienas GTR'as ir viskas dabar? Ar turi dar tu tą kontik? Šitą ir dar vieną dabar. Dar vieną GTR'ą? Tai va, GTR'as yra galingiausia mašina šitoj trasoj. Jinai gali pasikelti iki 1000 arklio galių, taip yra statytas turbinos, visos kitos mašinos yra ten super trofėjo, pavyzdžiui, Lamborghini klasiai. Tai dėl to jų ta turbina yra primažinta, jinai negali taip išsiplėsti. Bet tikrai yra labai gerų mašina. Einam pakalbinsim YouTuberį, nes tas YouTube, žiūrėk, naujasis YouTuberis, bet toks liūdnas, jis net kameros jaučiu net neturi. Čia kuris? Tai, nu kaip, Kirgizas mūsų greičiausias, gi naujas YouTuberis dabar. Tai koks jisai liūdnas. Gerai atleidžiu. Jis pozuoja. Tai. Nu, Taurai, papasakai, kaip tavo aktyvas? All good. Atvažiavom po široko... Upgrade'o? Ne, nebuvo čia didelio upgrade'o. Čia buvo labiau galbūt karščio naikinimas iš salono, kad nebe karšta būtų driveriam taip stipriai, kad duslintuvas nebekaitintų. Toliau... Sustabdžiais kelis eksperimentus dabar darom, bandome žiūrėti ar geriau, ar prasčiau. Lygus dugnas testuojamas bikiriniekose, ko dar nebuvom irgi pabandę. Tai viskas pagal planą, jokių surprizų. Ir va, Tauras Gudinavičius pirmą kartą sėdo į bikiriniekus, tai mokos trasą, sakė, po simuliatorių sakė, taip. Pirmi ratai, sako, visiškai nepanašu, bet kai trečią ratą važiavo, sako, jau tas pats kaip ir simuliatorius. Šiaip iš tikrųjų, tai trasą mokyti simuliatoriai žiauriai yra gerai ir paskui tuos tokius, žinai, raumenis treniruoti šiaip labai gerai. Aš vat važiuoju ir sąžininkai galvoju, va, šitą posakį tai eisiu mokytis į simuliatorių. Nu, realiai, nes kai tu jau moki, tai tu gali įsibandyti, įsileist, gali įsibandyti vėliau įeiti. Nes su mašina, kas yra blogai, kad su mašina labai ilgai užtrunki, kol tą ratą vėl apvažiuoja. Taip, negali restatinti greitai. Taip, tai va tame yra toksai minusiukas. Naujasis YouTuberis. Strasti. Bonjour. Nu kaip tu važiuoji? Gerai, važiavau, atsibudau, važiavau pasiimti Tauro dokumentų, jis pamiršo, tada važiavau... Čia Vilnius buvo ar Vilnius? Jo, tada važiavau dar prigriebti vieną juniorą su mama, nes pas jos kažkas techninės sklandumai, visus atgabenau. Tada pravažiavau, tada pakėlė galą, aš nuėjau miegoti. Dabar galą nuleido, pabudau. Dabar vėl važiuosiu. O tu žiūrėk, aš tik vienas momentas nesprantu. Tu į trasą visą laiką atvažiuoji su Audi. Taip. O paskui sėdi ir važiuoji į pačią geriausią mašiną BMW. Niekaip negaliu suprasti, kodėl tu gatvėje nevažiuoji su BMW. Audi pigesnė. Nu jau, taigi tu ten turi 105 verslus, vienintelis esi Kirgizas Lietuvoj, laikai rinką ir kaip, čia negali savo BMW leisti? Damba. Ar tu negali tarp brolių parodyti, kad jau turi pinigų? Ne, šiaip tai Kirgizijoje tai Audi. Jo. Ten kelių nėra. Ten Kemris, aš manau. Ten manau, kad Kemris. Kemri, A100, Silke ir C6. Tai aš, kaip suprantu, pas mane C6 universalas. Jo, pas tave, taip. Todėl taip. Man labai patinka jinai. O šita normaliai gali Europos keliais važinėti, todėl... Road legal, ar ne? Jo. Nu, pareklamuok savo kanalą. Mano kanalas yra Danas Isikėjev Racing Team. Kol kas nėra labai mažai follower ir žiūrovų. Gal galit, prašau, ateit pas mane. O ir kam tu tą kanalą pradėjai daryti? Aš pradėjau kanalą daryti, kad kai rinksis šviestuvus arba baldus ir googlins lyriką vienos įmonės ir kitos. Surastų tą YouTube'ą. Surastų tą YouTube'ą ir skaitumą plemą. Tai šitas normalus šiuvas. Plemą, va teisinga komunikacija. O tu turi dar remėjų apie savo įmonių? Laukiu iš dviejų atsakymų. Ką tu jiems siūlai? Tu jiems siūlai tiesiog lipduką vešti trasoje, ar tu siūlai, kad nueisi į jų renginius? Aš siūlau, kad jie gaus plovą, šašlaiką ir 15 žmonių prasivežti kirgiziškų stailų jų pasirinktojų trasoje. Ant renginių varai, ar ne? Jo. Ir aišku, nu, pavyzdžiui, dabar statybinės įmonės laukiu, tai kokį nors pakeltume su kranu, patilmuotume kažkokį įdomų turinio. Integracijos bendros, nu, fainai. Bet fantazijos tai man netrūksta ir galimybių. Reikia tik rasti vienodai mąstyti.
O gal tu nori mane remti? Lemba, aš, nu, remiu vieną lenktyninką, nelabai greitą. Tai tau reikia riziką. Riziką? Jo, bet žinai, kai greitas, tai daug remt nereikia, o kai lėtas, tai žinai, reikia dėti. Nu, čia aš iš Dakaro praktikos imu. Nu, taip, supratau. Gerai, Danai, liek. Gerai. Dream to Drive ir Tauro Tunylos matyt komanda dabar yra tikrai didžiausia. Čia 1, 2, 3, 4, 5 lenktynininkai ar 6 net jo komandai. Tai tikrai jau čia kaip verslas tampa toksai žmogaus, kuris gali šito matyti ir gerai pragyventi visai. Nes jisai surenka lenktynininkus, organizuoja visą komandos darbą. Tikrai labai daug čia reikalų yra. Negalvokit, kad čia taip viskas paprasta. Einam laukti Renaldo, turėtų tuoj grįžti. O. Nu, ką matėjai? Afigieną trasą. Patiko šitą trasą? Labai. Nu, jinai yra daug, kaip čia, industriškesnė negu Kačerginė, kur yra, tu darže važiuoji pas žmogų, ne? Jo. Čia yra iš tikrųjų puiki trasa ir tikrai galima ir žiūrovom ateiti, ir ten ant jų nelyja, ir visa kita. Ir man labiau šitą trasą ralį primena. Yra ir ralio elementų. Bet čia, tu visiškai, Renaldai, esi teisus. Nes čia yra moto ir ta, kaip ten vadinasi, tas rally cross trasa, ją uždaro ir čia gabaliukas gaunasi rally cross trasos ir yra trasa, jo, jinai yra labai multifunkcinė ir mocikai irgi taip pat irgi važiuoja. Ten yra kombinacijos, kur tu gali nusukti į kitą kelią, kitą pusę ir gaunasi rally crossas, tai jo, čia yra tokia kombinuota. Užsibaigėm dieną, Renaldas jau užsikėlė bemsą ant šito, kol aš su visais atsisveikinau, pasilabinau, visi išvažiavo, likom tik mes. Lėksim kažkur skaniai pavalgyti ir lėksim link Lietuvos. Vis tik jau po 6:15. Pavargai? Ne, Jurgi, mes gavom pagyrimą, kad tavo mašina labai gražiai. Jo, mes iš visų girdžiu iš tikrųjų, kad labai gražiai padarytas salonas. Tai maladėt, CRR teamas, kam reikia lenktynio automobilio į daržą ar į sodą nuvažiuoti, tai kreipkitės, CRR teamas padarys. Gerą mašiną turi. Gerą mašiną turi. Taip, aš visada moku pinigus gerai išleisti. O šiaip iš esmės, tai mūsų visas, jeigu apibendrinant šitą sekmadienį, tai mes suvažinėjom 6 padangas. Padanga kainuoja 120 eurų plus PVM'as, nu, apie 150 išeina eurų. Tai yra padangos, tada mes išvažinėjom kiek litrų benzino, mes išvažinėjom tik tai kanistrus čia, nes bakas beveik pilnas liko, ar ne? Ne, mes išvažinėjom pilną baką ir kokių 50 dar litrų, nes dabar 30 turim. Nu, apie 100 litrų mes išvažinėjom, tai sakykime, jeigu skaičiuot euras 30, tai mes va tilpom į 130 eurų. Į 130 eurų. Tai va čia yra kuras, už trasą mes susimokėjom 150 už dienos metu ir už papildomas valandas dar susimokėjom 100, tai yra 250. Tai va, reiškia 6 padangos, 250 eurų ir kuras, nu ir mūsų laikas. Aišku, ačiū Renaldui, kad jisai skiria laiko. Ačiū Jurgiui. Jisai atmina savo kilometrus. Tai dabar važiuojam valgyt, kad netemti į naktį, nes ir taip mums dar, kaip sakant, 4 valandos su tralu prieš akį. Nu va, Vilnius, naktis, tamsu. Nieko nematau. Renaldas braunas į mašiną. Čia vat mums reikia dabar išsiimti šaimo kortelę ir išsiimti data logą, nes pabandysiu aš rytoj pasianalizuoti, kaip mums sekėsi suvažiuoti. Tai va dabar Renaldas išims šitą. Čia yra visa mūsų, kaip sakant, atmintis, judoji dėžutė. O čia yra kortelė su video, kurį irgi sufilmavom. Ir sužiūrėsim, kas čia bus. Žiūrėkit, kaip dabar atrodo mano nauji muiratai. Keista, ne? Paprastai Lietuvoje tai tikėtina, kad nupizdina ratus, o čia kol važinėjai trasą... Uždeda. Uždėjo naujus septynis ratus. Nu, nauji muiratai. Labai gražus ir geri. Ir su naujom gerom padangom. Komplektas. Davai, ačiū tau už dieną. Ačiū. Iki. Iki kitų greitų. Vis dėlto 7 ryto startavom ir 10 valandą vakaro grįžom. Tai sėkmingai suvažinėjom. Papildysiu. Vakar buvom testuose Latvijoje.
pasitestavom, bet pasitestavom ne tik tai save kaip vairuotojus, ne tik tai techniką kaip automobilį, bet ir pasitestavom kitą techniką, kuri yra pas mūsų automobilį. Tai pirmiausia, pas mūsų yra automobilį, dabar įdėtas toksai AIM juodoji dėžė, kitaip sakant, data logeris, kuris kaip ir kartinguose labiau pažįstamas, bet jau dabar ir lenktyniuose automobiliuose dažnai yra montuojamas, kuris renka duomenis apie vairuotojo atliekamus veiksmus su automobiliu trasoje. Jisai iš karto GPS pagalba nusistato, kokio jis yra trasoje automatiškai ir paskui žiūri, kaip mes tenai važiuojame. Tai, mum ne viskas pasisekė. AIM-as mūsų kol kas neveikia, tai dedu AIM-ą į kuprinę. Tada yra dar mašinoje sumontuota kamera, kuri turėtų rodyti ir sinchronizuotis kartu su tuo AIM-u. Irgi AIM gamintojo kamera, kuri rodytų, kaip plačiai važiuoji trasoje, kokį bėgį įsijungi, kaip ranką laikai, kaip vairą pasuki, persuki. Tai vat iš jos kortelė irgi nieko nenufilmavo. Dedu kortelę ir nupirkau dar vieną atsarginę, kad jeigu būtų šita bloga ir būtent dėl kortelės nefilmuotų, tai sudėtų. Tada gavom iš mūsų IT skyriaus seną kompiuterį, kurio nereikia kitiem darbuotojams, tai jisai irgi nelabai gerai veikia, tam, kad būtų galima visus duomenis išsiminėti ir netgi testinius video, kuriuos pasidarėm dar prieš važiavimą, kuriuos nufilmavo tą kamerą, nesugebėjom peržiūrėti. Pakeitė mum kompiuterį, gavom naują, netgi su sportiniu lipduku lenktyniniu automobilio, prieš tai buvusio mano BMW. Tai vat viską šitą pakuoju ir vežu prie BMW automobilio, nes sutariau rytoj su Tunyla. Tauras Tunyla yra Dream to Drive iniciatorius arba Tunyla Racing, man atrodo, gal Tauras Racing. Nepyk, Taurai, neatsimenu. Komandos vadovas ir jie tikrai dabar žmonės, kurie daro daug dėl mūsų autosporto ateities. Susitariau, įkalbėjau rytoj skirti man laiko ir pabandyti viską pajungti, nes jau neužilgo turėsiu kitus testus, o testus turėti tiesiog, kad turėti ir niekur netobulėti, čia ne pagal mane. Man reikia kai ką keisti, o kad keisti, reikia žiūrėti į data logą. Ir reikia tą data logą susitvarkyti, kad jisai vis dėlto registruotų, veiktų ir mes galėtumėm viską matyti, ką mes ten darom, ką, ko nedarom ir taip toliau. Tai vat, supakuotas kompas, supakuota atgal AIM-o technika ir viskas važiuoja prie BMW. Labai neblaškysim hebros dirbančios, bet iš tikrųjų parodysiu, ką mes parsivežėm. Grįžom mes su šitu BMW iš trasos. Matot, stabdžių suportų nėra nuimta, nes realiai jie perkaito ir reiškia visos tos gumos apsauginės buvo su keužėje. Ir pasižiūrėjo į tai, kaip visi kiti lenktynininkai važiavo. Girdėjom, kad garsas daug didesnis, tai darysim kažkokius taip greidus išmetimo sistemos, dar nežinau, ką jie darys iš tikrųjų, ką jie yra susiplanavę. Man Renaldas sakė, tik tai atsiklausė, ar galima daryti. Tai matau, kad bus tiesinamas. O priekiniai stabdžiai irgi? Ramkai. Priekiniai labiausiai. Jo? Nieko baisaus, priekiniai išdirba net gumytas. O. Bet šiaip daugiau mes jokio brokų neparsivežėme, ne? Ne. Tai vat susitvarkysim su naujais stabdžių suportais ir tikriausiai darysim aušinimą. Nes dabar, kaip matot, bamperį nėra palikta vietos ikios. Ir šie vat oras ateina tik tai vat originale danga. Tai reikėtų ją pastiprinti, padidinti aušinimo angas ir padaryti kokį nors gal surinkimą oro iš viso bamperio ir nupūtimo į galą. Nu tai vat tokie mūsų update'ai. Čia yra keura ir čia eina srautas originaliai. Taip, čia yra skylė originaliai, taip. Jo. Tai mes, aš tai norėčiau iš viso surinkti visą orą, taip. Visą orą leisti ten, čia padaryti didesnė skylė. Aha. Ir va toks oras, čia eis tam, o čia toliau lystas aušinis taip. Ir dar ką padarysim, čia reikia į tas groteles iš vidaus įdėsim smulkę grotelę ir čia ir ten, kad apsaugot radiatorius, nes akmenukai, kai kažką padau ant jėgos važiuoja. Jo. Labai patenkintas ratais šitais, žiauriai lengvi, žiauriai gerai važiuoja su šitais ratais. Mašina pasidarė, žinau, buvo toks jausmas per pusę lengvesnį.